esame visiškai naujoje Afidėja klinikoje. Tai yra pirma tokia klinika įsteigta Afidėja Lietuva įmonės. Jeigu iki šiol Afidėja Lietuva atlikdavo tik tai radiologinės diagnostikos paslaugos, tai čia yra gerokai platesnis paslaugų spektras. Iš tiesų džiugu, kad bendradarbiavimas vyksta sėkmingai ir jau švenčia garbų 10 metų jubiliejų. Su Žalgiriu bendradarbiavimo praktiškai nuo įmonės atsiradimo Lietuvoje pradžios. Tai džiugu, kad ta sinergija ir bendradarbiavimas, matymas galbūt kryptingai, ko reikia sportininkams, yra vienodas tiek iš mūsų, tiek iš pačio Žalgirio futbolo klubo pusės. Ir vat taip sėkmingai, kryptingai judam toliau ir esame čia, kur esame dabar. Mes sporto laboratorija, sporto mokslo ir tyrimų laboratorija, iš tikrųjų atliekam tiek medicinius, tiek funkcinius tyrimus. Ir tai leidžia sportininkui žinoti, kur jis yra šiuo metu, kaip jam treniruotis ateityje ir kaip išvengti galimų bėdų, jeigu tas krūvis yra nepaskaičiuotas. Tai mūsų didžioji, gal didysis tikslas yra taikyti į profilaktiką, krūvio skaičiavimą, užbėgti įvykiam už akių ir išvengti galimų bėdų. Šitą laboratoriją mums tą padeda puikiai atlikti, nes turim visas techninės galimybės, kraujo laboratorija, jeigu yra poreikis, galima netgi ir magnetinį rezonansą padaryti, ultragarso tyrimus, tai žodžiu, labai platus spektras, kaip galime prižiūrėti sportininkus. Iki šiol tikriausiai draugavom labiau vertinant kaulų, raumenų ir sąnarių sistemos problemas. Šiuo metu, kadangi pasikeitė profilis, mes galime jau atlikti ir širdies funkcinius tyrimus. Stipriai pasikeitė arba prasiplėtė mūsų galimybių spektras.